Man labiausiai patinka daryti kažką Palangoje. Beveik visą gyvenimą čia pragyvenau. Čia žinau kiekvieną užkampį. Mane užrašė tėvai dailės mokyklą. Tai buvo vienas architektas, kuris moka paišyti. Jis pasakė, sako, žinai, čia pas tave tas piešinys toks architektūrinis. Ir nuo 6 klasės į tą temą ir viską dariau. Norisi, kad tas pastatas gautųsi kažkoks tai, ne vien tik tai ten funkcionaliai būtų, paskirčiai savo įsiktų, bet kažkoks tai tos vietos ženklas gautųsi. Ir tada pradedi ieškoti, kas tai turėtų būti per ženklas. Matyto paveikslo kažkoks motyvas, žinai, ar tai matyto vaizdo motyvas, ar tai įvaizdis kažkoks tai. Kūrybai, gali užsiduoti savo tokią užduotį ar tokią situaciją sudaryti, kad verstų ją spręsti. Tada ją spręsdamas tu judi į priekį. Ir kai yra iššūkis, bus ir atsakas. Tu įstatai į save tokius rėmus, kai tavo sprendimai tada ateina vien dėl to, kad yra tokia situacija. Svarbiausia, tas iššūkis nebūtų per didelis, nes tada tu jo neįveiksi. Per mažas, tada tas atsakas bus toks silpnas. Pagauti tą balansą tarp iššūkio, kad jis nei per didelis, nei per mažas. Eglė man neatsiejama yra nuo to, kas yra šalia. Dvi gatvės sujungia kažkokią juostą, jos persipina, likti toksai organiškas statinys, bet daugiau panašus į gamtinės formas. Žinai, kad tos pušys, ten tas reguliarumo nebuvimas, tai jis tiesiog įsirangia į tą esamą situaciją, kur dabar yra, paaugo tą gatvių tinklą, Birutės alėjos, šito viso kompleksų dalis tą eglę gautis. Stengiuosi tokią medžiagas naudoti, kad tie pastatai sentų. Kaip žmogus sensta, taip ir pastatas turi senti. Ir tos medžiagos turi būti tokios, kad jos nereikėtų keisti, bet ar dabar, ar po 50 metų atrodytų taip pat. Tik geriau dar atrodo. Ir konkrečiai egliai tas pasirinkimas, jisai su laiku kažkaip tais dar priteiktų tik tai vertės. Paskutinis tavo projektas turi būti būtinai geriausias. Jeigu to netikėsi, tai kam tada daryti? Momentas, kai kažkas tai pavyksta, pripažįsta tie žmonės, kurių nuomonė tavo svarbi. Tas momentas, tai tas ir yra laimė.